Qui è il messaggio di Gesù. Ma se il tuo tesoro è nelle ricchezze, nella vanità, nel potere, nell'orgoglio, tokia yra Jėzaus žinia. Jei tavo lobis yra turtai, tuštybė, galia, išdidumas, prie jų bus prikaustyta ir tavo širdis. Tavo širdis bus turtų, tuštybės, išdidumo vergė. Jėzus nori, kad mūsų širdis būtų laisva. Tokia jo žinia šiandien. Jūsų širdis tebūnie laisva, sako mums Jėzus. Jis mums kalba apie širdies laisvę. Turėti laisvą širdį įmanoma tik tuomet, kai branginame dangiškosius lobius, meilę, kantrybę, tarnavimą kitiems, Dievo garbinimą. Tai tikrieji turtai, kurių niekas nepavoks. Kiti turtai apsunkina širdį, apsunkina, prikausto prie savęs, atima laisvę. Dangiškieji turtai skatina eiti pirmin, išvaduoja širdį, paverčia tave nauju žmogumi, apdovanotų Dievo vaikų laisvę. Jei tavo širdis pavergta, sako mums Viešpats, jis kendi tamsoje. Jei mes kaupiame turtus žemėje, dauginame tamsą. Jie mums neteikia džiaugsmo, bet svarbiausia, nesuteikia mums laisvės.